šiandieną ant mūsų stalo štai toks tiek medžiokliai, tiek namų savikinai tinkantis Winchester visiškai naujas SXP Black Shadow pompinis šautuvas. Šautuvo dėtuvė yra 4+1. Dedasi čiokai, vienas yra viduje ir dar 2 lygmenų. Šautuvas turi saugiklį ir taip pat turi mygtuką, jeigu nebenorite atlikti šūvio ir išimti saugiai šovinį. Šautuvas yra pakankamai lengvas, gražiai išdirbtas, chromuoto vamzdžio, 12.76 kalibro. Štai toks puikus medžioklinis bei savigynai tinkantis šautuvas. Taip pat į komplektą įeina ir knygutė bei raktas čiokam pasikeisti. Ir čionai rasti.